Einu pasižiūrėsiu, kur šiandien viduje patek, ten tokias kaip parkas, 14 pasimeldimo vietų. Tai čia piligrimai eina ir prie kiekvienos stotelės meldžiasi. В его руках находились ключи к секретам Советского Союза в самых разных регионах мира. Ir reikėjo to žolė. Jis taip savo laiką. O mano sausis. Ką? Skanus. Einam į miestą. Čia vyno inkalas, tai tokia smagiai jau dabar. Smagiai, aš baigęs. Jau ir pasiklydo, ne ten nuėjo. Tikrai. Ir gelbėjo paukščiuką. Įsiurbė. Išsiurbė vyras su moterim. Jau gal jaunimas, tai suprantame, bet tokie jau pensininkai daugiau, bet taip jau smagiai šešėgė. Nu, papasako. Čia evangelikų liuteronų bažnyčia. Aha. Nieko neįleidžia. O kodėl tu aš neįleidau? O todėl, kad sakė, kažką reikia perstatyti, bet aš nelabai tikiu, nes per daug policijos. Iki kapelės atvažiavom. Iki Virsburgo, visiškai uždarytas miestas. Ir pasižiūrėjom visai savaitai. Tai užvažiavę ant kalno, čia yra kažkokia tai kapelė įdomi. Ėjom iki jos. Užeisim, pasižiūrėsim, kas čia per kapelį. Piligrimų kažkokia tai stotelė, tarpinė, o kai kurių ir tikslas būna. Nu ir po to važiuosim iš čia. Čia stovėti, aišku, galima. Bet labai jau kreivai mašina stovi ir šiek tiek nei dviračio užvažiuoti, labai aukštai ganėtinai. Aukščiai labai stipriai čiulba. Ten kokios kaip varžybos vyksta. O čia einam čia kažkur tai. Nieko savo. Į kapelę kažkokią tai didelį piligrimų. Reikia šitą draugelį. Virš stogų. Skau, nežinau net kur eiti. Eim čia šiek tiek paeisim ir pasižiūrėsim. Didelė, ne? O jo, čia kad tiesiai išeinant ant stogų, taip įdomi. Einu pasižiūrėsiu, kur šiandien viduje patek, ten tokias kaip parkas, 14 pasimeldimo vietų. Tai čia piligrimai eina ir prie kiekvienos stotelės meldžiasi. Tai čia neplanuota, net nežinau nei kur eiti, nei kaip patekti viduje. Matai, jie tiki, bet eina tokie visokie nesveiki. Na tai. Čia dabar sutikom irgi jaunas vaikinukas. Nemato. O dabar kita mergina irgi jauna, irgi ko gero nemato. Sunkiai eina. Tai ir lanko šias vietas. Matai, tos stotelės eina į apačią, tai reiškia, tu kopi į viršų ir skaičiuoja tas 14 stotelių. Jaunimas irgi susėdė, alučių gurkšnoja ant krašto kojas, nukarė. Gražių. Čia gražiai, čia kaip bažnyčia, man atrodo, čia ne koplyčia. Tai rašo kapelė, bet tai žinai, jinai tokia panaši kaip Miunchene.
Graži labai, ne? Frauen. Irgi kapelė, man atrodo. Nežinau. Taigi, einu tas visas stoteles, 14 stotelių. Tai piligrimai čia eina ir meldžiasi. Pirma stotelė, prie kiekvienos prieina ir pasimeldžia. Antra stotelė. Ir čia taip į viršų kyli, tai 2 stotelės aplankiau ir o taip laiptais į viršų kyli. Iš vienos pusės laiptai ir iš kitos pusės laiptai. Toliau užlipus dar 3 stotelės. Čia rašo 3 stotelė. Per vidurį 5. Iš kitos pusės 4. Ir taip, nuo pirmos apačios pradedi lipti į viršų ir užlipi iki koplyčios. Bet lietuviškai pasitikėjau, ten rašo kaip ir bažnyčia, katalikų bažnyčia, o vokiškai rašo, kad kapelė kaip ir koplyčia. Bet jinai labai didelė ir įspūdinga. Ar gali būti koplyčios tokio dydžio? Nežinau, Vilma sako, kad gali būti. Aš tai ne koks žinovas. Man atrodo, kad ten bažnyčia, lietuviškai rašo irgi bažnyčia. Štai, užlipau į sekančią, 6 stotelė. Žmonės lankosi visokiam kalbom kalba. Čia ganėtinai kalną tai aukštokai palipėti. Bet neskubėdamas tai gal ir smagu paukščiai čiulba pavasaris. Gegužės vidurys tai labai gražu. Paukščiai net mane perčiulba garsiau. Ir kyli ant kalno ir ant galo panorama didelė. Graži, labai įspūdinga su miestu. Ir ten labai daug bažnyčių. Čia buvo kaip ir rūmai, bet matau pasoli pastatyta, restauruojama. Irgi didelė pilis matyti. Ir paskutinė stotelė. Čia dešiniau 12, per vidurį 14. Ir kairėje 13. Stogą čia galima pajudinti. Šiltas, bet skamba ne kaip akmuo. Kopiam sunkiai čia. Kaip tie piligrimai. Aš tai nuo pačios jau kopiu, bet ten nesunku buvo. Tas stogas padarytas kaip iš akmens tokių pluoštų, iš tokių plokštelių. Aikštelę kažką radom, inkišom, einu pažiūrėsiu ar čia. Ne iš bėdos, neblogai. Pilnas miestas, ko gero piligrimų, nes ten šventė kažkokia tai. Einu pasižiūrėsiu, ar galiu įkišti mašiną, kad niekam netrukdyčiau. Pereisiu šiek tiek. Aikštelė labai didelė. Man atrodo, jinai net ir nemokama, bet tai mums neaktualu. Mokama, nemokama. Tai radom, kur pastatyti mašiną. Gal čia ir būsim. Nemokama aikštelė. Liudsburgas.
visai šalia centro. Ko gero su dviračiais labai populiaru. Jaunimo miestas, tai dviračių stovėjimo vietos. Čia ir orą prisipūsti, ir dviratį susitvarkyti. Tai čia vyksta su religija, su katalikų religija tokis sambūris. Čia ko gero vyksta visą savaitę. Siūlina visokiausius irgi bukletų skaityti. Nėra reikalo, jeigu aš žinau, kad neskaitysiu, tai aš jų net neėmų. Tai supratai, kemperių stovėjimo vieta, tai yra šita, viskas yra užimta. Tai praktiškai visai savaitai patekti negalima. Akis graužia, reikia įjungti visus ventiliatorius. Net negaliu atsimerkti, man labai žiauriai graužia. Ojoj. Gerai, ventiliatorius gali padaryti, kad trauktų iš kemperio į ištrauktų, o gali reversą padaryti, kad pūstų. Tai tu gali koreguoti, kad ištraukinėtų garą. Darysim silkę. Silkė kaip vadinasi? Šuboje. Ne šuboje. Tai ne silkė, tai Norvegijoje praeitais metais prisigaudėm skumbrės. Mes ją įšaldėm ir ją atšildom, pasūdom vandenyje, pipirų indedam lauro lapelių, pabūna porą dienų ir gaunasi labai puikiai. Tai pasiėmėm mes ją su savim ir dabar reikia ir svogūnų ir morkų, tai kemperyje tą darom. Aš bulvių nuskatau kiek, bulvių. Na, Vilma ruošia tokį užklotą ant skumbrių, bet mes vadinam silkėm. Был отнюдь не рядовым сотрудником. В его руках находились ключи к секретам Советского Союза в самых разных регионах мира. Одна из версий напрашивалась сама собой. Майора похитили спецслужбы противника. Но как можно было украсть офицера? Į Würzburgo pilį ryte atsikėlėm, apsiniaukę, šiek tiek apsirengėm. Ėjom dabar pro parkus, labai gražus parkai. Kaštonai raudonai žydi. O tramvaikai eina. Würzburgas gan nemažas miestas, tai informacija tokia, kad 130 000 gyventojų jame gyvena. Ir kas ketvirtas studentas, tai praktiškai 25% studentų, tai jaunimo miestas, studentų miestas. Ėjom link pilies ir užsukam visokias gatveles pasižiūrėti visgi, kas čia yra. Čia kaip parkas kažkokies tai. Tai iš tikrųjų po Würzburgą vaikštomės ir metai parašyta 1800. Tai iš tikrųjų nelabai reaguoju į metus, nes po antro pasaulinio karo anglai subombardavo šį miestą antro pasaulinio karo metu. Tai vokiečiai atstatė tokius, kokiais jis buvo. Tai kad ir metai rašomi ten 200 metų, tai praktiškai nieko čia nelikę. 80% ar 90% jis visiškai buvo subombarduotas anglų. Tai atstatinėjo ant senų pamatų ir tokius pačius, kokie ir buvę. Taigi praktiškai irgi Dresdenas, Münchenas, jie visiškai subombarduoti, Berlynas.
O pasižiūrėjom kokie keliai. Tai va, kur raudona atskirta, tai dviračių takelis. Tai vienoj pusėje dviračių takelis, kitoj pusėje dviračių takelis. Tai praktiškai jeigu susumuoti dviračių takelių platesnės kelias negu mašinom duotas. Nu tikrai. Nu taip, nu pasižiūrėk. Į vieną į kitą pusę, mašinai tik per vidurį. Tai mašinos čia užspaustos. Nu, studentų miestas, jie daug irgi su dviračiais važinėja. O, kokis įėjimas. Bet vat mes einam link pilies. Ir tokių nuorodų kaip ir nėra. Tai iš tikrųjų internetinių Google žemėlapių einam. Kaštonų parkas, Paukščiai čiulba. Čia mes į kalną kopiam po truputėlį. Taip gerai kopiam, ne po truputėlį. Ir čia įeisim į tą teritoriją. Pilies, ko gero. Tu manai, mes juos sutiksim? Tie vampyrai. A, kur kraujas siurbia? Bet su kokiam ausim? Ja. O ką turi? Dabar įeinam į kažkokį tai tunelį. Su velniais ant sienų. Ale tikrai velnis ant mūsų. Koks baisus. O, kiek gražu. Ir dar šiek tiek į kalnelį. Čia pažiūrėk, išėjimo irgi. Oho. Gražiai. Ten buvo velniai, o čia angelai. Aš jau pas... Iš šitos pusės. Tai angeliukai. Nu. Gerbas ant tvoros. 1657 metai. Galingos tvoros. Reikėtų užlipti, aš nežinau, kiek šitų metrų. Kokį 10, gal dar daugiau. Pro dar vienas vartas. Ir vėl velnis. Na. Toks ir vėl bus angelai. Čia iš tikrųjų ši pilis buvo labai sunkiai užimama, praktiškai neužimama. Švedai ten kažkuris metais ją visgi užėmė. Šitą pilį. Ten 30 metų gal karas buvo. Ir po to dar šią pilį dar vieną tvorą, kaip sakoma, dar sustiprino. Ir po to jau niekad nebuvo užimta. Ja, dann weiß ich wahrscheinlich. Įėjom į pilies teritoriją. Muziejus. Į muziejų tai neeisim. Įdomu aplinkui pasižiūrėti, pavaikščioti po teritoriją. Kokia graži teritorija, ne? Čia vadinasi Marienberg tvirtovė. Jis stūkso labai senai. Čia archeologiniai iškasinėjimai rodo, kad dar prieš mūsų erą čia gyveno žmonės. Pati tvirtovė iškilo viduramžiais. Po to jie buvo plečiama, buvo perstatoma. Jie buvo kaip ir vyskupų rezidencija, o ir karinis postas. Aš jau matai, va kitoj pusėje matyti va ten, kur bažnyčia, ta kapelė. Gerai atrodo, ne? Gražiai. Labai gražiai, kur mes buvom, tai tikrai. Va, pririša į arklį. Nu, va, šunų anksčiau nerišdavo. O arklius tai rišdavo. O galima vyrą pririšti, kai neklauso. Kai labai burba.
Nu. Čia labai graži panorama, manau, atsiveria. Užlipom praktiškai kažkaip tvoros net negalėjom realiai pasižiūrėti. Sakau, ir panoramos nesimatys. Gal reikėtų ant tvoros lipti. Bet ne, yra vietos, kur tikrai panorama matosi. Čia nedaug žmonių vaikščio, tai įdomu, kurie čia eina, ką jie čia mato. Matyti vakarykštė bažnyčia ar kapelė. Bet mieste iš viršaus, kai žiūrom, tai labai daug bažnyčių. Senamiestis gan nemažas. Labai daug bažnyčių. Šitoks smagus pasivaikščiojimas. Labai. Gerai, kad ir dviračių neėmėm, nes čia būtum tik tam. Nu, taip. Ir laiptukų daug. O čia šitos pusės irgi labai gražu, ne? Labai. Tai čia jau iš tos pusės nerestauruojama? Gal atrestauruota? Nu, gražiai atrodo, gražiai. O šiandien irgi labai gražiai atsiveria nuo pačio kampo. Würzburgas. Main upė. O ten apačioje tiltas. Senas labai įspūdingas. Jisai lyginamas su Pragos tiltu. Ten yra šventųjų paminklai, statulos. Mes taip aukštai, kad man net galva svaigsta čia žiūrint žemyn. Na. O, graikiški riešutai. Kokie mažuliukai. Dar tik pradeda augti. Lapai išsiskleidė, o jau riešutukai jau tokia. Pradėjo bręsti žiedukai, ko gero. Nukrito, pražydėjo ir jau riešutuko matosi šiek tiek. Ir reikėjo to žolė. Na, jis taip savo palaikė. Stebi, ko gero, kaip šuo reaguoja. Taip. Bet paskui ai. Tai galva kraipo, kad smalsus kartais. Pabendravo su varna. Bet tokia čia kava. Reikia matyti, kaip klausėsi. Taip. Jinai restauruojama. Tai, o šitos pusės nerestauruojama, tai matyti. Jis nebrangus tas muziejus. Nuo 5 iki 8 eurų gal saugusiam žmogui viduj patekti. Ne gal ne į patį muziejų, o patį pilį. Tai dabar matai, bet kaip ant delno. Einu pasižiūrėsiu, žmonės kažkur vis dar kopia kažkokiais laiptais. Einu pasižiūrėsiu, kuri ten kopia ir kur ten nueina. Vilma sako, eik pasižiūrėsi. Tai aš ir einu. Einu pasižiūrėsiu. Jokio supratimo neturiu. Kur šitie žmonės nueina? Aš žinau, kur mes išeisim. Čia kur pradžiai. Ko gero, nes va pagal
šitą įėjimo čia buvo užtverta nuo statybų. Čia legaliai lipo, ar čia nelegaliai? Legaliai. Apėjom aplinkai. Užlipau, dabar reikia pasakyti, kad jinai gali išeiti. Apeinu, pasižiūrėjau, galima praeiti. Po to vėl leidžiuosi žemyn, kad pasakyti, galima, Vilma, eina. Eina, Vilma, galima praeiti. Čia į pačią pradžią išeisim. Ir čia būsim apėję. Išgelbėčiau. Kas? Variantai. Nu jau. Gerai čia iš... Ohohoho, kokie laiptai. Ja, aš jau buvau užsikarėblinę. Užlipęs. Čia bus tau. Karuselė. Einam. Taip, ėjom aplinkui pilį šitą. Na ką? Bet labai juodi debesis ateina. Ai, nieko, pasislėpsim kur nors. Čia yra kur pasislėpti. 1649 metai. Na, bet kokie vartai. O storumas varto pagal ranką. Na, apie 20 cm, nu gal ne 20 cm, 15 cm. Bet jie nauji, jie neseni. Ir balandis tenais ilsisi. Paim pasižiūrėti dar kažkokias tai mažas balkonėlis. Čia jau gali apžiūrėti ir patį miestą daugiau iš arčiau. Ten kažkaip gana aukštoka buvo. Tiltas matyti. Aš arčiau. Esam dar tą Marienbrückę, ne? Na, praeinam pro šitą sieną, tai jau labai tikrai graži. Vartai. Ir čia iš tikrųjų dar ne taip praeit, ko gero. O tokios angos stebėdavo. Kas praeina ir ar nereikia jų čia biškį apmėtyti, pristabdyti, ar persmigti kokiu nors įėtim. Mūsų fantazija ribų neturi. Beribė fantazija. Ką čia pamatei irgi? Ženklas. Ta Marienbrückė. Ojoj. Labai daug žmonių irgi. Įdomus tiltas, ne? Visur šventieji. Aha. Čia tipo Vilmot, tas tiltas į Čekijos panašas. Nu. Bet mes kaip Čekijai buvom, tai jis buvo antiek buvo pilnas, kad iš tikrųjų mes ten labai kažko ir nematėm gal. Su dviračiais. Vedėm dviračius ir tarp žmonių brovėmės.
Vienuoliai, kunigai, Jo. atsargiai, žmogaus nepamiršti. Nu, taip. Visą savaitę čia jų. Vienuolių. Wir sind heute zum ersten Mal da. Tam priekį irgi kažkokia bažnyčia. Gal vyksta kokios ceremonijos? Vyną gurkšnoja irgi tautiniais drabužiais. Jo. Senas Maino malūnas. Neveikia. Jie čia vyną gurkšnoja. Vilma, jie čia vyną gurkšnoja, nenori vyną nusipirkti? Aha, taip, ir tokią pačią mintį irgi šaudžiu. Einam, čia eilė ko gero. Einam, pažiūrėsim, kokios vynas yra. Okay. Jis tik tai užtikrinęs įvėmdė. Irgi pabandysim paragausim Würzburgo vyno, jų gaminamų. Bet čia 5 eurus reikia palikti už stiklinę grynais. Čia vynų kainos. Dar palikau jam šitą tringelį. Ten buvo parašyta, jeigu nori palikti, tai 7% gavus 91 centas jam. O mano sausas. Ką? Skanus. Mano tai skanus sausas. Mano paragau. Tu savo koks skanus? Aš tai neapsirikau. Tavo nieko. Tavo su tokia rūgštelė. Mano skanesnis. Tau matys rūgštelė patinka. Ne, saldesnis gal. Tai tu skanus tokias. Daugiau įpilėga negu 0,25. Gal už tos makaryčias, kad aš jam palikau. Gal. Und dann hat er nicht nur den auch. Vyną išgėrėm. Šunį nešam. Ir tarp žmonių labai jisai nemato. Turgelis. Aha. Aš čia turgi. Ne, ledų nereikia. Jau vykiu kaip atvėsam nuo vyno. Vyno šalto išgėrėm. Skanus vynas buvo, ne? Tai kas čia vis vakar? Ratkausas. Ratkaus, jo. Einam pažiūrėt? Nu, einu. Rathaus. Tai čia kaip lietuviškai būtų merija, ne? Eim į vidų pasižiūrėsim. Čia ko gero labai sena. Galbūt ne šis čia muziejus. Čia parodyti Würzburgas, kiek jo išlikė. Praktiškai nieko neišlikė. Stogų nebuvo, bet sienos čia buvo išlikę. Viskas subombarduota. Tokia bažnyčia, kryžiaus formos. Vien tik griuvėsiai buvo likę. Praktiškai be stogų sienos išlikę. Va tokiais sviediniais ir naikino šį miestą. Bet vokiečiai malačiai iš tikrųjų atstatė, ne? Atstato jie sugriautus savo miestus. Visgi tai daug pinigų kainuoja. Genau, und der Thomas meinte, bei dem könnte man essen. Der fragt,
Tai sakau, vokiečiai malačiai visgi atstato, jie investuoja ir nesigaili pinigų ir atstato tokiais, koks miestas ir tai buvo. Istorinis kiemelis. Žuvų prileista ir ganėtinai didelių. Kažkokie ženklai. Merijos kiemelis, čia kaip kavinė kokia nors. Einam į miestą. Čia vyno inkalas, tai tokia smagiai jau dabar. Smagiai, aš baigsiu. Jau ir pasiklydo, ne ten nuėjo. Tikrai. Pasirodo, man visai nedaug reikia lapsų ir aš jau įvaiu. Čia trumpam, žinau. Kojas neša. Kojas neša pačios. Iki sekančio barelio. Stovimės kemperių vietoj, nemokamai, ten ne kemperių vieta. Tai galima pijaukauti. Žiūrėk, kokis herbas iš arti. Čia tik spėk žiūrėti. Nu jo, pasižiūrėkit. 1, 2, 3 ir velniai. Kodėl šiame mieste vien tik velniai? Mes kaip pily buvome, ten buvo vienoje pusėje eini velniai, o kai išeini pro tuos vartus, tai angelai. Ne. Kada tu įeini, tai matai velnį. Taip, Paskui praeini tuos vartus, tampi angelą. eini jau į tą tvirtovę, į tuos bažnyčias ir išeidamas jau matai angelą. Paskui vėl išeini į tą miestą, atsisuki, o žiūrė iš kitų pusės vartus vėl tas pats velnias. Tai čia pamatė liberatą. Čia pasiskaityti. Vandens prilėjo ir neišbėga, bent jau skilutę išgręžtų, kad nesilaikytų. Nesatyti dviračių, tipo. Aha, o va, pristatė. Ačiū, kad nestato dviratį. Prašom. Žiūrėk, koks užrašas. Ojoj. Katalikų diena. Tai ir užrašai. Graži bažnyčia. Gal tą kukai čia galima. O čia va visi žiūrėk, moteris. O čia gal ir bažnyčia? Žiūrėk, moteris pinigai. Na. Einam pasižiūrėsim, kas čia. Evangelikų. Kažkokius tai degtukų. Visokie kiša. Vilma iš evangelikų bažnyčios grįžta. Jau degtukų jai davė, lipduką dar. Nu ir ką matei? Aš irgi gavau. Tai iš tikrųjų, čia kai mes įvažiavome, mes nežinom, kad čia ta šventė bus tokia katalikų. Čia gali ir įtikėti atvažiavęs. Ir iš tikrųjų, tai čia visą savaitę trunka. Policija stovi, labai daug policijos, gero ir persirengusių.
Bet labai daug žmonių, visą savaitę praktiškai daug žmonių. Labai. Na, vieni kunigai, vyskupai ir visokios vienuolės ir šiaip tikintieji iš begalės. Am šiek tiek biškį senamiesčio gilumą įlindom, kad ant begalės žmonių. Ten šalia bažnyčių, tai sunku ir praeiti. Drindlai. O moterį. Kaip? Dirndlai. Aš neištariu. Vokiečių tautinis drabužis. O moterų kaip vadinas? Ja, genau. Taigi taip vadinasi. Irgi tas pats. Drabužis Dirndlai. Oi, koks namas. Tai čia Haus zum Falken. Tai ir reiškia sakalo namas. Pas sakalą. Bet ten angelikų muzika tokia nereliginė. Čia dar nepaleido, dar nedainuoja. Bet neužleidžia vargonų kažkokių tai. Jie smagiai myli Dievą, neverkiančiai. Tradicinis maistas. Kokies? Kukuliai tokie su gabaliuku. Šilkiniai kukuliai vadinami. Tai žinai, atvažiuoja šiandien iš Šalcą, tai aplinkui bažnyčią gali kažką nusipirkti ir užvalgyti. Ant kiekvieno kampo kažkokie tai koncertai ir labai daug policijos. Glaubens, das Vertrauen, Schatz des Glaubens, ganz fest auf ihn bauen. Schatz der Liebe, wo du auch bist, Schatz des Glaubens, dich nie vergisst. Wir haben einen Schatz von vielen unbekannt. Ist nicht Gold und ist auch nicht Diamant. Es ist der Glaube an den Gott, der zu uns steht, der uns durchs Leben führt und immer mit uns geht. Schatz des Glaubens, das Vertrauen. Schatz des Glaubens, ganz fest auf ihn bauen. Applaus! Schatz der Liebe, wo du auch bist. Schatz des Glaubens, dich nie vergisst. Ja, unser Gott will mit uns stets verbunden sein. Schenkt seine Nähe und lässt niemanden allein. Selbst wenn du Unrecht tust, hat mit dir Geduld. Kehrst du voll Reue und vergibt dir die Schuld. Schatz des Glaubens, hört heute zum ersten Mal. Bažnyčios ant kiekvieno kampo, varpai ant kiekvieno kampo. Kai pradeda skambėti, tai susišnekėt negali. Aludė, ne. Sakytum, nedagerai, kad šoktum, aš gal tave pagirdysiu, eisim pašokti. Ai, kokia graži. Biškį įsilijau. Na. Mes savo parduotuvę rado. Senai norėjau bulkučių kažkokių tai. Dar šiandien į miestą pasivaikščioti. Emi rezidencija, kažkokias tai gražus parkas. Pasidairysim. Čia labai didelė stovėjimo aikštelė. Mes ir kemperį pasistatė. O iš esmės vakar pasižiūrėjau, vaikščiodamas su šuniu, kad čia tik lengvosioms mašinoms. Iš tikrųjų, nei kemperiams negalima. Ko gero šią savaitę yra katalikų, ne tik katalikų. Forumas, jo. Forumas, čia susitikimai, daug labai suvažiavę, tai kaip ir policija pro pirštus žiūro. Aikštelė žiauriai didelė.
iš Afrikos dainuoja, bet balsas tai šiaip sau. Dainuojat. Turgelis. Visas senamiestis šitom vėliavom evangeliko. A? Čia katalikų diena. Čia nebūtinai. Nu, katalikų. O kaip surišta, katalikai ir evangelikai? Todėl, kad katalikai evangelikai yra katalikai romėnai, visokių jų yra konfesijų. Bet tai tie patys katalikai. Ir gelbėjo paukščiuką. Čia parodysiu senas universitetas. Ojoj. Tai vadėjom iki rezidencijos, kur norėjom patekti. Tokia aptverta. Tai yra rezidencijos sodas. 17 amžiuje jisai čia buvo įkurtas. Tai jis yra UNESCO paveldas. Jis per antrąjį pasaulinį karą stipriai buvo nukentėjęs, bet jį atkūrė. O kaip apipjausto tas eglės, Vokietijoje viršūnės nupjauna. Dzukaitė rado grybą. Nevalgoma. Nesvarbu, bet grybas. Tai jau. Medžiai visi nupjauti, viršūnės nupjauta, bet jis nemiršta. Jis nemiršta, bet ir toliau želia. Koks medis galingas. Išpjaustytas žmonių. Nu, išraižytas, nu, kaip žmonės, kiaulė, žinai, visur jų yra. Išraižo visi. Einam į tą sodą. Čia rožės sužydės, tai bus gražu. Čia gražu, ne? Vienu metu dar skulptūra. Žuvį šitoj baloj negyvena. Visai sužaliavęs. Ir vanduo tokius nepakeistis. Kažkaip trūksta rankos geros. Dar iš centrinio šitą nupastis. Čia rezidencija taip pat didelė, šio aplinkui tie sodai. Čia kai rožės sužydės, ko gero, ne, bus gražu. Visai pradeda po biškį, bet dar ne. Dar va. Bet gal tik dabar susvadytos? Nu, kažkaip panašu. Šitos jau panašu. O šitos. Kas per medį? Maumedis. Aha.
kiekvieno stulpelio po skulptūrą. Ką čia pamatei? Sandėliukas. Oras pasivaikščio tai neblogas. Labai geras. Ir šiandien be lietaus, tai Jo. Šiek tiek apsiniaukia, bet vaikščiot gerai. Kai karšta, tai irgi sudėtinga. Praktiškai rezidencijos teritoriją pavaikščiosime ir ypatingai labai nėra planų. Kaip internete paskaitėm, kad reikia aplankyti pilį. Pavyzdžiui, mes pirmą kartą, kur buvom toj kapeliai, tai buvo wow ir vaizdas geras. Nu, pilį irgi nuostabu. Ir po to mes informaciją žiūrėjom, tipo rezidenciją aplankykit, labai faina teritorija. Skaitėm, tai tikėjomės irgi kažko wow. O, nu, wow tokio nebuvo. pastatas nuostabus, skulptūrų begalis, bet Nu ir viduj muziejų, kaip pasižiūrėjom, tai turėjo būtų labai gražu, bet vidų neįsim. Apėsim teritoriją, pasivaikščiosim. Viduj visos pilis panašios. Nes iš tikrųjų į miestelį ėjom, tai bažnyčios labai gražios, tas senamiestis tikrai įspūdingas, gražus. Su savo bažnyčiom ir jų daug, varpais muša. Ir atmosfera tokia dar šią savaitę katalikų šventė, tai Ten tiek daug varpų, tiek daug bažnyčių, tai kai jie muša, tai ir netikintis tikinčių pavirs. Įsisirbė vyras su moterim. Jau gal jaunimas, tai suprantame, bet tokie jau pensininkai daugiau, bet taip jau smagiai šešėgė. Moka žmonės dar džiaugiasi gyvenimu. Sodai dar nežydė, bet va, ornamentai, viskas tai kaip ir gražu, kaip ir matosi. Iš viršaus tai matosi, kažkaip tai tenais, kai vaikštai, va, kai sodai sužydės, va, rožės, čia visi rožynai, kai sužaliuos, tai ko gero bus wow. Dar šiek tiek ankstoka. Jo, greičiausiai bus gražu paskui. Gražiai. Čia tokia. Žiūro, ką burnoj turiu. Ką norėjo? Ką norėjo. Kai sužalios irgi ko gero bus gražu. Ko gero sužalios. Ir spurgiukai gal sužydės dar. Nu, gal kokios gėlytės. Ir kokia ceremonija, kokia įdomi bažnyčia. Aha, labai keista tikras. Policijos ant kiekvieno kampo. Kas ten perkas tik įvažia kokia skulptūra su gėlėm kokiam. Nu, papasako. Čia evangelikų liuteronų bažnyčia. Aha. Nieko neįleidžia. O kodėl tu aš neįleidau? O todėl, kad sakė, kažką reikia perstatyti, bet aš nelabai tikiu, nes per daug policijos. Tai neleido į tavo bažnyčią? Neleido? Reikėjo pasijuosti tuo geltonu mėlynu. Ne, nieko neleidžia, jie tik apsauginiai ten vaikšto. Aha. O savo kažkas tai ten keistas. Tipo, sako, reikia perstatyti kažką tai. Bet aš abejoju, kad dėl perstatyti neleidžia pažiūrėti. Gal kas paskambino, kad susprogdinta ar ką, nu, bet atitrauktų žmonės iš kitos pusės. Labai daug policijos. Bet jau čia per daug jos. Tas kažkaip takė, čia kaip parodytas pėdė. Pamatėm dar kažkokią didelę įspūdingą bažnyčią, sakom, dar nebuvo. Tai einam pasižiūrėsim, sakom. Nes rezidenciją aplankėm. Labai didelio įspūdžio nepadarė. Tai grįždami atgal, dar jeigu ką pamatom, tai dar užsukam. Pamatėm didelę bažnyčią kažkokią. Tai einam pasižiūrėsim, buvom, nes dar nebuvom. Bet kažkaip labai nieko ypatingo. Ne.
Jos stogas labai iš toli matėsi, atrodo labai didelė, bet kažkaip tai tarp namų jinai pasislėpia. Į konclagerius išvežta. Vieną mačiau Aušvicas, ten buvo rašė, nužudyta, kitur juos čia išvežė. Va čia dar, čia buvo žydų kvartalas, reiškis. Aha. Leichman. Ar Lechman? Tai jos net kartu išvežė. Tai ten po to atskirdavo vyrus, moteris. Kaip? Žemhaus. Röntgen. Nach ihm benannte Strahlė. Jisai čia išrado va šitam name. Rentgeną. Rentgeno spindulius. 1895 metais. Būtent va šitam name. Čia gal laboratorija buvo, ar dar kažkas. Gal jis pats gyveno čia. Ja. Čia vien tik institutai labai daug mokyklų iš tikrųjų. Šik. Šansonė. Prancūziškas pavadinimas. Daug institutų, mokyklų. Be to čia daug jaunimo. Ir Würzburgas, dar pasižiūrėjom, labai religingas regionas buvo. Tai ir vyskupas čia gyveno, ne? Kuris vėliau tapo popiežiu. Irgi prieš šviesoforą sustojo dvi policijos mašinos. Viena greta kitos. Viena greta kitos. Iš vienos mašinos paduoda kitiem pavalgyti. Kažkas įpakuota. Kiti grąžina pinigus. Sako, nereikia. Kikena ir vienoje ir kitoje pusėje. Tai tokios smulkmenos. Visur žmonės. Su savo jumoru, su bendradarbiavimu.